Sveiki. Šios dienos pamokoje mes spręsime lygtis, kai nežinomasis yra abiejose lygties pusėse. Ir iš viso bus 7 lygtis, nebūtinai pradėkite nuo pirmos, bet galite pasirinkti nuo bet kurios iš šitų pradėti. Esminis momentas, kurį mes šiandien bandysime padaryti, tai kad vienoje lygties pusėje atsirastų nežinomieji, kitoje lygties pusėje atsirastų skaičiai. Turint tai, mes jau tada tą lygtį, kai nežinomasis yra abiejose lygties pusėse, būsime supaprastinę iki to, kad nežinomasis yra tik vienoje lygties pusėje, o tokias lygtis mes jau mokame spręsti iš ankstesnių pamokų. Šiaip ar taip, pradedam. Pirmoji lygtis 3x lygu x plus 2. Čia turiu 3x, o čia turiu x ir dar 2. Man nereikia x abiejose lygties pusėse, todėl iš vienos lygties pusės aš jį turiu panaikinti. Kadangi čia jau turiu skaičių, tai šioje pusėje aš paliksiu skaičius, reiškia iš čia naikinu x, atimdamas iš abiejų lygties pusių po x. Taigi, kairėje lieka 2x, o dešinėje lieka tiesiog 2. Ką darau toliau? 2x lygu 2, man reikia 2x, man reikia tik 1, todėl abi lygties pusės dalinu iš 2. Ir gaunasi, kad x lygu 1. Tvarkoj, judom toliau. Antroji lygtis. Minus 2z lygu 2z minus 4. Vėlgi, nežinomieji yra abiejose lygties pusėse, ko man nereikia. Skaičius jau yra čia, todėl paliksiu šią pusę skaičiams. Jeigu čia skaičiai, reiškia, man nereikia čia 2z. Jį naikinu iš abiejų lygties pusių, atimdamas 2z. Čia jau turiu minus 2z ir dar atimu 2z, reiškia minus 2z ir dar minus 2z bus iš viso minus 4z. O dešinėje lieka tiesiog minus 4. Vėlgi, man dabar turiu minus 4z, man reikia tiesiog 1z, todėl abi lygties pusės aš dalinu iš minus 4. Kairėje lygties pusėje minus 4z, padalinęs iš minus 4 gaunu tiesiog z, o dešinėje minus 4 dalinu iš minus 4 gaunu tiesiog minus, atsiprašau, gaunu tiesiog vienetą. Taigi, judam toliau. Trečioji lygtis, jau ir nežinomieji, ir skaičiai yra abiejose lygties pusėse, todėl man reikia nuspręsti, kur dėsiu ką. Dažniausiai aš pasirenku, kad visus vienanarius su nežinomaisiais aš noriu palikti kairėje, o skaičius noriu palikti dešinėje. Taigi, čia bus mano nežinomieji, o čia bus skaičiai. Žiūrim nuo pradžių. Čia man reikia tik nežinomų. 7y tinka, minus 5 netinka. Jo norėsiu atsikratyti. Reiškia, prie abiejų lygties pusių pridedu po 5, tam, kad atsikratyčiau šito minus 5. Kairėje lieka 7y. Dešinėje žiūrim, ką turim. 6y kol kas lieka. Minus 3 plus 5 bus plus 2. Gerai. Kairėje liko tik nežinomieji. Man visai neblogai. 6y plus 2. Čia turėtų likti tik skaičiai, bet dabar matau, kad turiu ir nežinomuosius. 6y. Man jau reikia atsikratyti, todėl iš abiejų lygties pusių aš atimsiu 6y. Taigi, iš 7y atėmęs 6y gaunu tiesiog y, o dešinėje lieka 2. Taigi, atsakymas y lygu 2. Judam toliau. Ketvirtoji lygtis. Vėlgi, 16 minus 5z lygu 17 plus z. Nuspręskim, kur ką dėsim. Iš esmės nesvarbu kur, bet aš darysiu tradiciškai. Kairėje paliksiu nežinomosius, dešinėje paliksiu skaičius. Todėl kairėje man trukdo 16. Todėl, jeigu vis man trukdo, noriu jį panaikinti, aš iš abiejų lygties pusių atimu 16. Kairėje man lieka minus 5z. Dešinėje iš 17 turiu atimti 16, gaunasi 1, bet dar turiu plus z. Taigi, kairė pusė lyg truputį sutvarkim, dešinė pusė yra nežinomasis, kurio man reikia atsikratyti, todėl iš abiejų lygties pusių aš atimsiu z.
ir žiūrim, kad turim minus 5z ir dar minus z bus iš viso minus 6z, o dešinė liks tiesiog vienetas. Taigi, minus 6z lygu 1, aš turiu minus 6z, reikia man tiesiog paprasto z, todėl abi dvi likties pusės aš padalinsiu iš minus 6. Minus 6z padalinta iš minus 6 bus tiesiog z, o kairėje pusė vienetas padalintas iš minus 6 bus minus 1 šeštoji. Taigi, išsprendėm ir ketvirtąją lygtį, judam dar toliau. Penktoji lygtis. Minus 3 padauginta iš x minus 5 ir dešinėje 2x plus 5. Jeigu matau lygtie skliaustus, dažniausiai man reikia atskliausti, kad turėčiau paprastesnę lygtį ir kad galėčiau ją sau tinkamai spręsti. Taigi, tą ir padarykime, atskliauskime. Minus 3 dauginsiu iš x, o paskui minus 3 dauginsiu iš minus 5. Minus 3 kart x bus minus 3x. Minus 3 kart minus 5 bus plus 15. Todėl tą ir rašau. Gerai, dešinėje pusėje nieko sutvarkyti negaliu, todėl tiesiog viską perrašau. Plus 5. Ir vėl darau viską tradiciškai. Kairėje pusėje palieku nežinomosius, dešinėje skaičius, reiškia čia man trukdo skaičius, jo noriu atsikratyti. Todėl iš abiejų lygties pusių aš atimu 15. Kairėje lieka tiesiog minus 3x, dešinėje lieka 2x lieka. Taip, dabar turėjau plus 5, bet atimiau 15, todėl plus 5 ir minus 15 bus minus 10. Dabar dešinėje, atsiprašau, kairėje pusėje lyg ir viskas tvarkoja, dešinėje man trukdo 2x, nes dešinėje turi likti tik skaičiai. Todėl, jeigu turėjau 2x, aš juos turiu atimti iš abiejų lygties pusių, kad jie dinktų mano šioje pusėje. Taigi, kairė minus 3x ir dar minus 2x bus iš viso minus 5x, o dešinėje lieka tiesiog minus 10. Gerai, dabar reikia atsikratyti šitą koeficientą, jeigu turiu minus 5x, o man reikia tiesiog x, todėl aš abi lygties pusės dalinu iš minus 5. Ir žiūrim, kad turim minus 5x padalinta iš minus 5 bus tiesiog x, o minus 10 padalinta iš minus 5 bus, jeigu neklystu, bus 2. Taip, neklystu. Viskas tvarko. Gerai, išsprendėm ir penktą, puiku, judam ir dar toliau. Šeštoji lygtis, 4z plus 3 lygu 3z plus 1 ir visą tai padauginę iš dviejų ir dar atimame z. Gerai, vėlgi matau skliaustus, juos man reikia atskliausti, kad lygtis taptų truputį paprastesnė. Kairėje kol kas sutvarkyti nieko negaliu, todėl viską tiesiog peršau. 4z plus 3 lygu, dabar dauginu, dvejetą dauginu ir iš 3z ir iš plus 1. 3z kart 2 bus 6z, o 2 kart plus 1 bus plus 2. Todėl tą ir užrašau. Ir dar perrašau, kas liko, minus z. Dabar matau, kad truputį galiu aptvarkyti dešinę lygties pusę, nes matau panašių į vienanarių, 6z ir minus z. Todėl juos vieną iš kito atimsiu. Taigi, kairėje viskas lieka taip pat, 4z plus 3, o dešinėje iš 6z atimu z gaunu 5z, o plus 2 lieka. Taigi, vėlgi, nežinomosius paliksiu kairėje, čia liks tik skaičiai. Bandom sutvarkyti, jeigu čia 4z viskas tvarkoja, trukdo plus 3. Bandau jį atsikratyti. Iš abiejų lygties pusių aš atimu po 3. Kairėje lieka 4z, dešinėje lieka 5z, lieka iš plus 2 atimu 3 ir gaunu minus 1. Taip, dabar kairėje viskas kaip ir geriau atrodo, dešiniai trukdo 5z, kadangi čia turi likti tik skaičiai. Todėl iš abiejų lygties pusių aš atimu 5z.
Taip, iš 4z atėmus 5z gausime minus 1z, arba galima tiesiog rašyti kaip minus z. Ir tai bus lygu minus 1. Turiu minus 1z, noriu, kad liktų tiesiog z, todėl dalinu viską iš minus 1. Z lygu minus 1 padalinta iš minus 1 bus tiesiog 1. Taigi, šešta lygtis vėlgi išspręsta ir judėkime toliau. Septintoji lygtis vėlgi turime skliaustų, todėl mes nuo jų ir pradėsime. Pradžioje atskliausime. 5 dauginsime iš minus x ir 5 dauginsime iš minus 1,2, o dešinėje lygties, dešinėje pusėje esančią lygties dalį tiesiog perrašysime. 5 kart minus x bus minus 5. X, o 5 kart minus 1,2 bus minus 6. Tai yra lygu 7,5 minus 0,5 x. Tvarko, žiūrim kas dabar. Kairė pusė liks x'ams, dešinė liks skaičiams. Minus 5 x čia tinka, minus 6 man čia trukdo. Naikinu jį. Naikinu jį pridėdamas 6 prie abiejų lygties pusių. Kairėje lieka minus 5x, dešinėje 7,5 plus 6 bus 13,5, bet dar lieka minus 0,5x, kuris, žinoma, man trukdo, kadangi dešinėje turi likti tik skaičiai. Todėl prie abiejų lygties pusių aš pridėsiu po pusę x. Dabar turėjau minus 5x, o pridėjau pusę x. Įsivaizduokime, kad buvo minus 5 laipsniai temperatūros, o sušilo per pusę laipsnio. Tai dabar turime minus 4,5. Taigi, turiu minus 4,5x ir tai yra lygu. Šitą jau panaikinau, todėl lygu 13,5. Dabar reikia atsikratyti koeficiento esančio prie x ir kaip aš tą darau, tiesiog dalinu abie lygties pusės iš minus 4,5. Todėl rašau, kad x lygu 13,5 padalinta iš minus 4,5. Žinau, kad atsakymas bus su minusu. O dabar skaičiuoju kelis kartus 4,5 telpa į 13,5. Vienas kartas bus 4,5, du kartai bus 9, o trys kartai bus... O, lygiai 13,5. Todėl x gaunasi minus 3. Štai, išsprendėme ir septintąją lygtį. Tikiuosi, kad šių lygčių sprendimai jums pradėjo suprasti geriau, kaip spręsti lygtis, kur nežinomasis yra abiejose pusėse. Ir žinoma, kaip visada, linkiu sėkmės jas sprendžiant toliau.